noriu pereiti prie, sakykime, to antrojo arba pagrindinio mano paskaitos klausimo, tai yra marginaliniai arba grafiti tipo portretai. Šita portretų galerija yra 8 metų senumo. Mes ją publikavome tiesiog nespalvotą knygotyros žurnale su istoriku Dominiku Burba. Dabar ta galerija yra gerokai išsiplėtusi. Šitie piešinukai yra surinkti, iš kart noriu pažymėti, ir iš dalykinių dokumentų, tą terminą galim pavartoti, tai yra oficialūs dokumentai, archyviniai dokumentai ir iš spaudinių, iš knygų spausdintų. Ir apima laikotarpį maždaug nuo 17 amžiaus pradžios iki 19 amžiaus vidurio. Štai šitas portretas mokytojo, kurį paskui galbūt pačiu šiek tiek pakomentuosiu, kad 19 amžiaus vidurio portretų. Tarp jų esame ir tokių, na, sakralių, pavadinčiau, susijusių su malda, tikėjimu. Portretų šiuo atveju mes įvardėjom šitą portretą kaip menamą skaldros portretą. Jis yra čia, Lietuvos mokslo akademijos bibliotekoje, ačiū Lietuvos spaudos skyriaus vedėjai Daivai Narbutienei, kuri nurodė šitą iliustraciją. Tai tikrai labai įdomi iliustracija, nes tai yra, na, sakyčiau, toks kaip altorėlis, nes tokia įklyje vidinėje pirmojo knygos viršelio pusėje papuoštas auksinė aureolė, primenantis, akivaizdu, garbinamą šventą paveikslėlį. Šalia portretų yra maldos tekstas, ir yra panaudoti, regis, netgi papuošime šiaudai yra išrinkę šiaudų. Tai šalia vatų visų kitų, kurie mes, sakykime, daugiau palikti, matyt, jaunų tų mano minėtų įvardintų kaip nuobodžiaujantys aktyvistai, jeigu kalbam apie dokumentą paveikslėlį, arba štai čia šitą seriją knygoje, matyt, miklinant mūksną, o štai šitas tai tikrai, kaip ačiū vėlgi menotyrininkams, kurie nustatė, kad šitas paveikslėlis tikrai gimė iš to, ką mes vadinam mūksno smegenimu, štai čia išsilėjo rašalas, taip, ir iš to išsilėjusio rašalo štai atsirado štai toks, sakykime, portretukas. Taigi galerija yra tokia ir dabar keletą žodžių apie tai, apie štai šitą mokytojo portretą. Šitas mokytojo portretas tai yra jau akivaizdžiai 19 amžiaus, na, pirmos pusės, galbūt vidurio portretas. Vadovėlinio tipo tekste, beje, daugiausiai tokių piešinukų galima tikėtis aptikti būtent mokymui skirtoj lektūroj, pavyzdžiui, kunigų seminarijų auklėtiniai, tiesiog gimnazistai daug 19 amžių piešė. Na, sunku pasakyti, kas buvo autorius šito sąlygiškai pavadinto mokytojo portretu, kas buvo autorius. Marko Tulijaus Cicerono knygoje Markui Brutui 1809 metai. Bet aišku, kad tas, kuris piešė, turėjo tikrai neblogą ranką, pieštą spalvotais pieštukais, galbūt krainelėmis. Yra ir data 1858 metų, bet jau vėlesnė galbūt. Bet galbūt čia pavaizduotas šiek tiek ironiškai mokytojas, kuris, sakykime, išvedžiojo, kalbėjo kaip Ciceronas. Mes čia matome, kad įdintom pridėmė Cicerono, matome vardą. Antra, na, galbūt jis buvo nepakankamai, sakykime, su moksleiviais korektiškas, pavaizduotas kaip atpiktas, griežtas, tokia biški paraudusia nosimi, apsirengęs, taip kaip ir dera 19 amžiaus aptarnautojų vadinantis su atitinkamom uniformu. Taigi, prie kiekvieno to paveikslėlio čia galima būtų daug kalbėti, aiškinti, bet aš noriu pateikti, aišku, tokių naujesnių dalykų. Na, dėja nelabai matosi, galbūt čia šviesos per daug, bet mes čia turime tokį naują Vilniaus universiteto bibliotekoje atrastą Ksavero knygoje garsiojoje apie lietuvių tautos ir kalbos kilmę, greičiausiai autoportretą. Knygą jis padovanojo Vilniaus universiteto bibliotekoje, čia yra Ksaveri,
įrašas ir to, sakykime, tikrai primenantis mano minėtas Karamokijo, ar ne, sakykime, vienu ypu, taip, nupeštas, reiškia, portretas, autoportretas, sunku pasakyti, taip, ir vardas Ksavė. Tai, manau, tikrai įdomus yra atvejis, nes regis, nu, kiek čia man, neturėjau laiko labai laikyti, bet tokio autentiško Baušo portreto lyg ir neturime. Beje, su tais portretais portretuojamas yra įvairių tokių kuriozinių atvejų, kai vienas mans portretas yra priskirtas oficialiai atributuojamas kaip kitos mans portretas, bet čia atskira byla. Noriu pasakyti, kad tokie autoportretai galėtų padėti išspręsti na, tam tikras problemas, netgi menotyrininkai. Dar keli pavyzdžiai iš mūsų kaimynų Krokuvoje renginių. Ačiū čia kolegoms krokuvietėms. Jos man čia parūpino tų tikrų tokių marginalinių paveikslėlių vienuolynos, beje, priklausiusiuose knygose. Čia mes turime, man regis, atvejį, kai yra tiesiog pateikiama nuoroda. Čia yra rankelė, kurią sutinkame senosiuose knygose, nuoroda į tekstą, kad čia yra svarbu. Na, o paskui nežinia, kaip gimėmas, kaip gimė toks. Šiek tiek seksi justas. Ir dar vienas atvejis, tai kaip jau minėjau, sąsajas su italų tyrinėtais Neapolio, sakykime, kasdienybės fragmentais, ten labai daug Giuseppe Dževolo užfiksavo tarp, sakykime, mūšių su kardais, su peiliais, tai čia irgi matom, na, pavadinime riterių dvikovą irgi pavaizduota tos pačios knygos, reikis pagal tipo kraštiais. Bet aš pat grįžtu prie klausimo apie tą galeriją ir kuogi pasipildė tą galeriją. Tik tai kai kuriuos atvejus parodysiu. Pareikau, kaip tik mokslo akademijos bibliotekoje saugomų atvejų, šiuo atveju Domininko Burkos tyrinėtas. Tyrinėtas apie buvo korespondenciją štai, kiek matome, man reikis, aš čia suskaičiavo, ar ne, žinau, daug yra labai tų galvučių ir įrašai. Pavardės vardai, netgi minimas leidis kažkur Girzenas, nežinia, kuris prie to Girzeno, bet mes dabar grįžime. Taigi plečiasi, jeigu kiekvieną tą galvutę mes atskirai išeksponuotume, tai pamėgintume nustatyti, sakykime, kas galėjo būti prototipų, na, tai jau turėtume tikrai kitą galėjo, gal net dvi. Dabar jau, sakykime, įdomas į pabaigą, noriu dar na, parodyti keletą tokių įdomesnių atvejų. Tyrinėjant Vilniaus universiteto bibliotekos dovanų knygą, pavyko nustatyti, kad bibliotekai 1828 metais buvo dovanotas garsiojo Jano Potockio rankraščio rasto Saragosoje, jo išleistas lietuviškai, nuorašas, tiksliau to kūrinio dalies, vadinamo penkto dekamerono, nuorašo rankraštis dovanojo toks medikas Korendziovskis. Dabar tas rankraštis, kaip pavyko nustatyti įvairiais būdais, naudojant įvairias priemonės, saugomas Varšuvos nacionalinėje bibliotekoje, bet svarbiausia, padarė kolegos lenkai, na, sakykime, mano prašomų puslapių lapus, nežinau, ar užfiksavo, nes tikrai nėra žinomas, greičiausiai šito Jano Potockio, kuris beje baigė gyvenimą savižudybę 1815 metais, na, pusiau legendos byloja, kad pasigamino kulką, pusiau sidabrinę, kažkodėl, na, galbūt čia tik buvo psichiškai, turėjo tam tikrų problemų, bet ką aš noriu pasakyti, kad vėlgi, na, gretinant žinomą portretą ir tą, sakykime, vėlgi spėjama autoportretą, tam tikrų panašumų tikrai galima išvelgti. Aišku, kad čia yra žmogaus jau, sakykime, vyresnio, galbūt prieš mirtį. Iš tikrųjų, jis tą kartą Dekameroną rašė jau čia paskutinės gyvenimo metais. Ir taip, tai yra toks portretas pavargusio, nuliūdusio. O čia, na, sakykime, jaunesnis. Tai ką noriu pasakyti, kad tokie sugretinimai iš tikrųjų gali padėti išspręsti daug įvairių, sakykime, ir biografistinių, ir
menotyrininkams, kai reikia atribuoti vieną kitą portretą, kyla problemų, klausimą ir panašiai. Na, dar vienas atvejis, sakiau, grįšiu dar prie Hilzenau, šito jaunuolio, kuris vieno iš savo dienoraščio, pavadinkime, tų grafiti užfiksavo, na, kažkokio jaunuolio veidą. Mes spėjome, kad tai galėtų būti jis, kasgi daugiau. Ir štai neseniai kolegos lenkai atsiuntė to paties Hilzeną, už šiek tiek vyresnį, grįžusio po kelionių Lietuvą, čia jis vadinamas Mstislaulio vaivada portretą. Ir kągi mes matome, akivaizdu, kad čia pavaizduotas tas pats asmuo, toks putlus, šiaip jau dienoraščio žinom, kad buvo toks mamos kūnėlis, labai panašus, taip, ir reiškia, kad galim 100% sakyti, kad jis čia ne vienoje vietoje, keliose vietose pavaizdavo save, o čia pamėgino piešti profilį. Kaip matom, Hilzenui piešti save sekėsi sunkiau, jam geriau sekėsi architektūros. Fragmentai. Iš dienos fragmentos matome. Na, dar keli tokie atvejai. Čia matome Tomo Zamo įtremtinio, filomato, ištremto po 1823 metų bylų į Sibirą, kuris praleido nemažą laiko tarpą dienoraštį, saugomas Lietuvos valstybinės istorijos archyvas. Tai čia matom tą vadinamą jau ego dokumento marginaliją, piešinį, kur pavaizduotas, akivaizdu, taip, sargybinis, o štai čia žinom, kad Zanas mokėjo groti smurkeliu, pavaizduotas pats Zanas. Na, specialiai pasižiūrėjau, pamėginau sugretinti, aišku, kad čia tikrai to panašumo nerasime, nes toks taip labai bendras, toks vaizdas, sakykime, pateiktas. Čia yra Zanas, jau grįžęs po visų tremčių, jo portretas. Na, bet vėlgi, sakyčiau, kad erdvė tokiems gynamiesiams tyrimams atsiveria. Tenintis to, kas pasakyta, galima mėginti daryti tam tikras išvadas, bet čia nebuvo mokslinis pranešimas. Aš čia tiesiog norėjau auditoriją supažindinti su kažkokiais naujesniais dalykais. Na, save šiek tiek disciplinuoti, nes per tuos darbus nėra laiko susisteminti įvairios medžiagos. Tai mano tokios išvados ir būtų, kurie siečiau vėlgi su tyrimu tam tikrom perspektyvom, kad knygų grafiti pats tas terminas nevietinai yra talpus, talpesnis negu tradiciškai vartojamos provenencijos arba marginalijos sąvokos. Jeigu aiškiai matysime, žinosime, ką mes čia turime manyje, vartoti tą terminą, tai jį galim vartoti ir jis tikrai, man, galbūt padės mums, sakykime, sisteminti medžiagą. Pamėgyti, nustatyti, kaip minėjau paskaitoj, tas tokias oponuojančias, vyruojančiai linijai bendruomenės ir panašiai. Aptarti ženklai, knygų ženklai rodo, kad jų mes, matyt, dažnai nesugebėsime suprasti jų prasmės, vėlgi nepanaudodami kitų mokslų, ne tik knygotyros arba literatūrologijos mokslų metodų. Čia paminėčiau o tai, aš apie ką kalbu, na, matyt, siejasi su socialinės, kultūrinės komunikacijos, sakykime, tokiais požiūriais, strategijom. Nekalbėjau vėlgi čia, taupydamas laiką, apie sąsajas, kurios akivaizdžiai peršasi su nūdienos internetinė knygos kultūra ir oponuojančiais internete, socialinėse tinkluose, oponuojančiomis bendruomenėmis. Vėlgi tų sąsajų čia galima aptikti ir tyrimų tikrai galima būtų išplėtoti daug ir įdomių. Svarbu, kad nustatytos tam tikros sąsajos, naudingos labai sąsajos su literatūros istoriko atliekamas tyrimais, su mažosiomis literatūros formomis. Galbūt kartais literatūros tyrinėtojai, mes, sakykime, paleidžia iš savo tyrimų lauko tai, kas akivaizdžiai siejasi su, mes, sakykime, poligrafinės spausdinta knygos kultūra.
vadinamo mažosios literatūros formom. Na, apskritai, paliktų ženklus knygose, kaip jau pradžioj sakiau, dar kartą noriu pabrėžti, turėtume vertinti tikrai ne tik kaip plunksnos mėginimus, arba kaip kūrybinės iškrovas, kaip matome, čia esama ir intelektinių iškrovų, ir tiesioginių, ir galbūt netiesioginių sąsajų su knygos turiniu. Taigi, na, vėlgi šitos dalykus, aišku, tenka tirti papildomai. Taigi, manyčiau, kad tiriant knygų grafiti, reikia sutartinių pajėgų ir ačiū bibliotekai, kuri čia mus pasikvietė, bibliotekai, kurie supranta tokių, sakykime, šaltinių svarbą ir juos registruoja, tokiu būdu sudarydamas sąlygas tyrėjams, sakykime, na, galbūt greičiau surasti tai, ko jie ieško, nes sėdėti ir ieškoti knygų grafiti specialiai, na, tai yra tikrai pakankamai bergžės užsėmimas, nes dažniausiai jie atrandami netyčia, netikėdami. Taigi, ačiū dėmesį. Prašom, klausimą.